Valgau šakotį. Visi mėgaujasi, visi ragauja, anglai dar nebandė šakočio. Jam labai patiko. Labas rytas. Šiandien aš važiuosiu visam savaitgaliui už Londono. Aš vesiu vestuves, vertėjausiu lietuviams iš anglų kalbos ir anglams iš lietuvių kalbos, nes tuokiasi porelė. Noriu aš jums parodyti tiesiog, ką vešiu su savimi. Kadangi kelionė yra labai ilga, užtruksim apie 4 valandas, fingers crossed, todėl kad būna labai kartais dideli pikai, kuriuose galima prasėdėti net 5 valandas. Tai pasiėmiau šiek tiek daugiau maisto, kad jeigu jau taip nutiktų, nebūčiau alkana vidurie kelio. Žiūrėkit. Tai va, čia mano pietukai. Čia yra salotos įvairios, ožkų sūris, kepinti svogūnai. Ką aš dar dėjau? Kepinti svogūnai, paskui šiek tiek pievagrybių. Tai čia bus mano tokios salotos pietums. Čia yra ožko sūrio jogurtas su 20 gramų proteino. Čia yra dar šilti orkaitėje kepti baklažanai. Ir štai kiaušinio baltymų, 4 kiaušinių. Vakarienė čia bus mano. Pasiėmiau 3 trapučius, nežinau, kada jos reikėtų valgyti, galbūt net rytoj. Užsisylinau, uždariau sandariai tam, kad jie nesuminkštėtų. Ir mano carb kila snekai. Užkandukai štai tokie bus. Pradėjom pakuoti, susidėjau štai rubelius sportui, nes rytoj sportuosiu, rytoj šeštadienis, sekmadienį mano poilsio diena, sekmadienį važiuosim namo. Štai čia įsidėjau suknelę vestuvėm, makijažas aišku, mano gertuvė, įsipėliau baltymų, losijonas, labai labai mėgstu šitą losijoną, Victoria's Secret Love Spell Untamed. Labai skaniai kvepia, sparbatukai be abejo, šampūnas, mėgučio maikutė, nes mėgosim viešbutyje, kepuriukas, nežinau, kas čia dar, ai, aukšto kulniai be abejo, kadangi vestuvės, pasiėmiau dar vieną ranginę, maistas, na ir dabar viską tenka pakuotis, kažkaip talpiai į 2 tašes, galbūt ir reikės maišą pasimti. Vestuvių dieną be abejo bus užsakytas meniu tenai maisto, nebus taip, kad pilnas švediškas stalas ir galima valgyti kas ką norim. Bet tiesiog kiekvienas įsirinkome, ką valgysim. Aš dar prieš tai nemėgau ožkos sūrio, tai neėmiau ožkos sūrio, bet aš galvoju, galėjau starterį pasimti ožkos sūrio salotas, ten buvo kažkokas. Bet valgysiu berods krevetės. Na iš tiesų aš viską pasitengsiu nufilmuoti, pamatysite, ką valgysiu. Ir vėl viską dėsiu į savo MyFitnessPal programėlę, viską registruosiu ir žiūrėsiu skaičiuosios kalorijas. Preliminariai jau esu nusistačius labai gerai, kad šeštadienis yra mano high carb day, todėl galėsiu šiek tiek savo daugiau leisti, jeigu pavyks. Ir nereikės labai taip labai griežtai rinktis ir būti labai išrankiai su maistu, kurį gausiu vestuvių metu. Štai mes jau mašinai su Edvinu ir Edita. Sustojam trumpam nusipirkti kavutės, papietaut kažką. Aš irgi va toj valgysiu savo ožko sūrio salotas, kur rodžiau prieš tai. Ir važiuojam toliau, oras geras. Mes su Edita kažkaip nesusišnekėjom ir nežinojom, kad važiuojam prie jūros. Nepasėmėm maudomukų. Nežinau, ar bus net laiko, bet būtų labai smagu biški ir pasideginti ir pasimaudyti. Jeigu ką, tai teks turbūt į vandenį šokti jūros nogom. O dabar taip, nors ir labai karšta, bet įsijungiam va, kondicionierių ir vis tiek kabutės turiu. O tu šaltos kavos pasiėmė? Aš karštos. Bet keliaujam toliau.
liko dar važiuoti apie 3 valandos su viršum. Labai tikiuosi, kad nepapulsim į trafiką, nebus jokio piko ir savo kelionės tikslą pasieksim laiku. Tai pagaliau atvažiavom po ilgo kelio ir čia yra nepaprastai gražu. Nekantrauju, kada galėsim eiti apsižiūrėti. Bandysiu parodyti ir perteikti vaizdo, kiek įmanoma daugiau. Ir dabar aš šiuo nuo kalno matau jūrą, be abejo. Plika akimi, aš matau tikrai labai gražius vaizdus, kurių kamera neperteiks. Eitim apsižiūrėsim aplink ir paskui galbūt eisim, važiuosim ir prie jūros, mūsų viešbutukas prie pat jūros. Tai matysim, kaip ten kas. O čia, kadangi yra toks kaimelis, aš mačiau labai daug obelų. Bet nemanau, kad rasti nusiskinto obuolių. Gerai, saulė šviečia kaip. Vestuvių ceremonija vyks čia. Pažiūrėkit, kaip nepaprastai gražu. Žiūrėkit, kokios gražios dekoracijos. Lietuviški grybukai desertai. Braškės. Šakotis didžiulis. Love is sweet, please take a treat. Kaip viskas apgalvota, kaip viskas gražu. The bride and groom's wedding post box. Kadangi aš būsiu kaip ir vestuvių vedėja, tai vestuvių dieną dėja negalėsiu nieko filmuoti, bet dabar stengiuosi jums parodyti tik šiek tiek detalių viso to grožio, kuris yra aplinkui. This is where our story begins. Yra tikrai labai labai gražu. Tikros princesiškos, karališkos, sakyčiau, vestuvės. Galima ir savo idėjų gauti visokių. Mes išalkė, tai dabar turim tokią misiją surasti obelį ir prisiskinti obolių. Nes pravažiuojant matėm, bet dabar kažkaip nesimato. Nieko dar eisim pasivaikščioti, eisim dar truputį vėliau prie jūros. Tai va labai labai gražu.
Nu va, atvažiavom prie jūros, bet jūra pabėgus ir čia. Pabėgus gan tolokai. Tai tikrai labai gražus vaizdai. Smėliukas, paplūdimys. Toksai, kokiu Anglijoje yra reta, nebent reikia nuo Londono pavažiuoti žymiai toliau. Ir dabar ieškom maisto parduotuvės, kažką nusipirkti valgyti. Aš jau vakarienę neturiu, valgysiu baklažaną su kiaušinių baltymais. Reikia dar kažką nusipirkti. Baltymų šiandien dar turiu sutalpinti ir truputį angliavandenį. Žiūrėkite, nemokami vaisiai. Pasimkite vaisių, kol jūsų vaikai, kol esat parduotuviai. Va kaip smagu. Help yourself. Free fruit. Rūtėjai ryžiai tunas, ojyčių salotų ir slyvų. B&B Anglijai visada stebina. Kaip gražu mūsų sėdi ta kambarys. Mergaitiškas kambarys. Čia galėsim daryti ryte make-up, čia įsijungiam šviesę. Nu super. Įsijungiam šviesą. O, dekoracijos. Mūsų lovas. Mes jums pamarskom. Thank you. Gražu. Arbatėlės. Mane toleta. Nu, bet gražu, ne? Labai gražu. Tunas su salotom, kiaušinis su baklažanais. Gražus rytas. Aš jau atsikėlusi, palikau savo kambariokę Editą miegoti. Ir šiuo metu bėgu pabėgioti apie pusvalandį krosiuko. Pažiūrėkit, koks nuostabus rytas. Aš bėgu pabėgioti laukus. Ten kažkur toli. Mano viešbutis. Pažiūrėkit, gražuolė kyla. Matysiu to jau geriau. Nubėgti beveik 9 km. Valanda sporto. Dariau supratimus tricepsui. Ir dariausi 4 kartus, po 40 atsispaudimų. Einu ruoštis ir už valandos eisim pusryčiam. English breakfast. Rūkita lašiša su omletu, pievagrybiais ir pomidoriukais. Na štai, aš jau papusryčiavus ir to jau eisiu darytis makijažo. Tai norėjau pasakyti jums tokį dalykėlį, iš tiesų pasidalinti patarimu. Kadangi jau aš esu vestuvės, arba jūs tiesiog važiuojate kažkokią tai šventę, jūs negalite numatyti, ką jūs valgysit. Ir iš tiesų, na, būtų labai nepatogu pasigaminti savo kažkokius kaip pietus ar vakarienę. Ir ypatingai dabar, kadangi aš esu vestuvėse, tai aš net nežinau, kad aš būsiu laisva. Aš čia taip pat gaunas ir mano darbelis, aš nesu svečias. Todėl, kuo aš galėjau pasirūpinti, tai būtų tik tai užkandžiai. Aš turiu 2 proteino batonėlius, buvau pasiėmusi riešutų, bet juos pasilikau ir pasiliksiu viešbutį, jau neimsiu su savimi. Todėl, kad šiandien yra iš tiesų mano high carb diena.
riešutų ir rieštai, be abejo, žinom, kad tai yra geriai riebalai. Bet kadangi aš maistą valgysiu pagamintą kažkieno kito, tai pasistengiau į apskritai valgyti kuo mažiau riebalų. Riešutus palikau čia, nes aš žinau, kad maistas mano bus gamintas su kažkokiais tai kitais riebalais. Tarkime, pusryčiams aš valgiau, matėte video vaizdelėje, kiaušinienė ir be abejo ten pievagrybiai, matėte pomidorai, ir jie tikrai buvo kepti ant tai kažkokio tai aliejaus. Šito aš negaliu išvengti, todėl ir atsisakiau riešutų. Ir dabar bendrai kalorijas maždaug su užkandžiais ir preliminariai nusistačiusi esu, kad suvalgysiu apie 1300 su trupučiu, bet vėl, kadangi aš nežinau, kas bus iš tiesų toje lėkštėje, kai man atnešiau vestuvių maistus, tai aš pasilikau daugiau kalorijų ir daugiau vietos angliavandeniam, riebalam, nežinia kokie jie ten, gerieji aliejus, be abejo nėra gerieji riebalai, bet tiesiog riebalams ir baltymams. Ir tada jau galėsiu kažkaip mėti daugmaž, ką aš valgiau, kiek valgiau. Ir galiu iš idėjos varstyklinėjai mūsų savimi, tai iš idėjos maždaug jau kiek žinau, kas kiek maždaug svers ir ko kiek suvalgysiu. Tai kadangi per pietus jau bus susisakius, labai tikiuosi, kad šiais nufilmuoti, juos jau susisakius bus krevečių salotos ir vėliau valgysiu baklažano ir bulvių troškinys berods. Tai vėlgi, angliavandeniai. Ir laimiai, šeštadienis yra mano high carb diena. Tai va, tai tiek norėjau pasakyti iš tiesų, kaip aš dėliosiu šiandien savo mitybą ir ypatingai va ruošintis varžybom. Gali būti sunku, bet visada nėra padėties bei išeities. Jeigu būsiu sumanus ir turėsi MyFitnessPal programėlę, tai gali maždaug suskaičiuoti kalorijas. Gali sužinoti, kiek tu suvalgysi. Gerai, mėlėjai, gana taukšt, bėgu ruoštis ir viskas, šiandien visą dieną bus labai užimta. Labai gaila, rytas buvo tikrai nuostabus, matėt, bėgiau krosiuką, visada būtinai pasikartosiu dar kartelį. Jeigu kažkur esate, pasidarykite pažintinę treniruotę, pažintinį pabėgiojimą, apsidarysite aplink vietovę, pasižiūrėsite, kaip kas atrodo ir panašiai. Dabar yra šiek tiek apsiniaukę, tikiuosi lietutis neužpuls mūsų ir vestuvių nesugadins. Be abejo, nesugadins, viskas bus gerai. Kiek išeis, tiek nufilmuosiu, labai daug negalėsiu filmuoti, ne mano vestuvės ir ne mano draugės kažkokios tai vestuvės, ar ne. Tai informacija ir vaizdo medžiaga tik bus limituota, bet pasidalinsiu viskuo, ko galima daugiau. Gerai, iki, mėlyje. Gosh, I love it. Those are like a proper Hollywood waves, though. Yeah. You can go straight to the Hollywood now. Yeah. Thank you. Na štai aš jau po grožio salono nepaprastai džiaugiuosi savo išvaizdą. Ir dabar yra šiek tiek apsiniaukę ir aš neturiu visiškai jokio švarkelio, nieko. Tai dabar vaikštau po dėvėtų drabužių parduotuvės, staigiai ieškosiu kažkokio megztuko ar kažko panašaus. Kiekimės kažką rasiu. Bėgsiu, nusipirksiu kavutės ir bėgsiu ruoštis. Toks megztukas.
galutinis variantas, kaip atrodys, tikras iš visos pakanka. Kukučiai. Pasiruošus. Vandenuką geriu. Ir, mėlėjim, prisipažinsiu, matėt, kiek yra skanių visokių desertų visame. Nevalgiau nieko. Valgiau meiną, pagrindinį patieklą, kuris buvo riebesnis, buvo bulvės su grietinėlė ir taip toliau. Leidau savo taip. Ir prisipažinsiu, nusprendžiau šiandien, kad bus mano toksai šioks toks čydį. Yra šakočio ir yra naminių ledų braškinių ir mango šerbeto. Tai paragausim. Ir šiandien valgiau daugiau kalorijų, bet ryte bėgau valandą. Valandą sportavau, bėgau krosą ir šiandien aš visą dieną ant kojų. Tikrai esu nusikalus, energijos man reikia. Jos reikia žūt būt. Ir būsiu ant kojų dar mažiausiai iki pirmos valandos nakties. Tai turėsiu paragauti šakočio. Neturėsiu, bet sau leisiu. Dar liko 7 savaitės. Ir treneri, jeigu matot, pamenat, sakėt, dar galima turėti cheat. Aš jo neturėjau, tai dabar pasinaudosiu progą. Ir paskui pažadu. Back on track. Valgau šakotį. Visi mėgaujasi, visi ragauja. Anglai dar nebandė šakočio. Jiem labai patiko. Look at this beauty. I might gonna take a piece of it. Kažiūrė, aš paragausiu tortą, ar nusipelniau dėl šio viso sunkiai dirbto vakaro. Nusipelniau. Kėlėmės šiandien truputį vėliau, kėlėmės 7 valandą, vakar nuėjome gauti apie 1. Prisivalgiau vakar daug nesąmonų. Tai kai jau mėgoti, tai skundžiausi vakar ir skundžiausi šiandien dar. Galvojau, kad bambos auskaras ištruks, kai būna sagos ištruksta iš pilvo. Iš mėgstinio, kaip sagos, tik man bambos auskaras iš pilvo. Ir dabar einam į apačią pavalgyti. Gavau iš vis daryti iš krovos dieną, bet nereikia vis tiek, kad metabolizmas veiktų, kad virškintųsi maistas ir šiandien mano low carb, kaip minėjau, tai angliavandenį beveik nevartosiu. Ir ką, važiuosim namučio. O pirmadienį, kaip ir žadėjau, back on track, taip ir būt negali. Taip, Edvinai. Oi, ne, mes dar miegam. Oi, mes dar miegam. Mūsų komandos narys raginam mūsų eiti valgyti. Gerai, einu.